Stop. Makedonas, a? Nu dabar, važiuoja. Sveiki, aš Mantas Kalnietis ir šiandien aš žvelgsiu savo karjeros video. Galima žaisti toliau ir antroji bandymo Kauno Žalgiris perima kamuolį ir štai toks dėjimas iš viršaus ir jeigu jūs girdite... Šitą prieš spaudžiant jau žinau, kas čia bus, tai turbūt šitą prisiminsiu perimtą kamuolį ir pirmą dėjimą už Žalgirį. Jo, per nugarą. Tai ir 60 būdamas prisiminsiu, kaip tas įvyko. O kokios buvo emocijos, kai jau žinai, kad laisvas pakilimo takas dėsi, labai daug buvo tokio jauduliuko gero? Na, matai, yra buvę dar NKL, žaidžiau, kad iškritau į jautą vieną kartą už savo kojų iškliuvęs, tai viešai prieš Eurolygos kameras nesinorėjo tą pačią pakartoti, tai smagu, kad pavyko. O čia Kauno Žalgirio komandos debiutas. Mantas Kalnietis debiutuoja Eurolygos varžybose rungtynėse, kurios yra nepaprastai svarbios ir ne jų pabaigoje, kada viskas aišku, ir ne jų pradžioje, kada galima lyg ir tiesiog pajokauti. Debiutuoja dabar tiesiog su labai rimtomis pretenzijomis padaryti kažką gero ir naudingo. Netrukus mes pamatysime, koks bus Manto Kalniečio debiutas. Ir dabar tik tai vienas rungtynių arbitras galvoja, jog Mantas Kalnietis buvo neteisus šioje situacijoje ir visi kiti. Stebintis šias rungtynės yra prieš tokį sprendimą, bet pražanga Mantui Kalniečiui jau įrašyta. Pirmas įėjimas į aikštelę. Jo, iš tikrųjų buvo kažkoks kosmosas, nes visiškai nesitikėjau. Aš prieš tai buvau atžaidęs draugiškas rungtynės už dublerius ir galvojau, kad tik tai ateisiu pasėdėti, kad... Bet visiškai nebuvo galvojai minties, kad žais, ar ne? Ne, jokių minčių ir tikrai čia pilnas kelnes dabar yra ir Braunui turbūt dabar gausiu prieš Brauną baudą. Bet tai iškart pirmos grajus ir su Marku, su Braunu tuometinė švegždė Eurolygos. Bet čia dar neblogai sustovėjau, kad dabar taip kojas leist. Varžovo persvara. Vidas Ginevičius geriausias periminėtojas kamuolių Kauno Žalgirio komandoje. Dar kartą perima kamuolį. Mantas Kalnietis pelno pirmosius du taškus. Nepaisant to, kad Stefanas Rizašeras ir neleido kamuolį įgrįsti į krepšį. Jau atsimušusi nuo lentos. Jis jį nuošė ir Mantas Kalnietis pelno pirmosius du taškus. Žalgirio gretose ne bet kur, o Eurolygos varžybose. Taip, čia tie pirmi taškai, kurie yra neįmesti Eurolygoje. iš visos karjeros pirmi prie Žalgirį, už Žalgirį žaidžiant. Bet tada, žinai, vis tiek, pelniai, nepelniai tų pirmų taškų, ar po to epizodo lengviau kažkiek buvo pačiam emociškai, kad, žinai, jau aš esu atsidaręs? Geriau, aišku, ir jau įmečiau, paskui dar lygtais tos labai gerai atsimenu daug epizodų iš tų pirmų rungtynių, tai ir gerą perdavimą Lavrinovičiui iškišau. O, tas geras, labai geras. Jo, truputėlį tas jaudulys nuėjo į šoną. Ant lygų varpai skambėjo, gandrai pradalgė lydėjo, ant dėlo dalgė ašmenuo. Jo, čia yra neatsiejamas, bet to pačiu ir supranti tokia, nu, mažuma gėdos jausmas toksai, ypač vaikai, kai YouTube suranda tėti, ką tu čia darai, žinai, tas. Nu, iš tikrųjų, taip nemalonu žiūrėt, bet čia buvo... Pergalė šiesta antrą dieną. Bet klausyk, vaikai jau tokio amžiaus, kai jau atranda tokius video, ar ne? Taip, atranda ir sako, vat, ir tėvas moka gėdas prisidaryti. O ta daina ant tėvo dalgio iš menų, kada jinai atsirado tavo gyvenime? Ar kažkas, nežinau, užvedė tau ją ar kaip? Nes jinai nekart buvo sudainuota. Ja, bet čia buvo 20 metų, čia būtent va šitas video iš to pačio čempionato sėkmingo, kur laimėjom bronzos medalius ir vakarais leistos lietuviškos muzikos. Repertuaras visas ir vat viena kažkaip užsikabino, kad, nežinau, išmokau žodžius, pradėjau dainuoti ir prie gerų rezultatų jinai išpopuliarėjo. O kiek tu žodžių mokėjai? Ar tu mokėjai visą dainą, ar tik tai priedainį? Tuo prasme, visiškai visą ir dabar dar galėčiau sudainuoti, bet tikrai nedainuosiu. Your name is? Mantas. Mantas, jala, mai Mantas, okay? سمع معي مانتس ما انت لاعب لتوينيا يلا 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 ليتس جو جايز اي نيد تو يا يلا يلا يلا
يلا يلا يلا يا شباب يلا وين كويك كويشن يا يلا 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 لينسا تراوك الشمانيا بي Aš iš tikrųjų čia buvo irgi tokia per, truputėlį perūka, nes buvo žiauriai sekinančios rungtynės prieš servus tiek fiziškai, tiek psichologiškai ir ten tikrai toks momentas kaip sunkiai pastovė ant kojų ir dar nesupranti, ką čia šitas žmogus daro ir kaip tu sakai, paskui išėjai į klasiką, kur ilgai dar juokiasi žmonės iš to. Ten Lino Kunigėlė atrodo vienoje vietoje kvietėjau, kad tau jo, padėjo. Aš kai matau, kad čia nieko nesigaus ir sakau, Lince trauk mane iš čia ir dar pridėjau tą jo balą. Tai dar iš tikrųjų gerai baigėsi, kad tik tai vienas žodis tas negražus išėjo. Bet aš įsivaizduoju čia vienas tų video, kur tau daugiau jį po karjeros jau, ta prasme, po to epizodo jau siunčia daugiau, negu tada kažkas jau emocijų, ar ne? Taip, taip, tai iš tikrųjų vat, toks irgi su manim turbūt susietas šitas video, nes netgi praeitas rungtynės, kaip aš atsistoju prie mikrofono ir žmonės iš tribūnos jau pradėjo rėkti jėlą, jėlą mantas, tai turbūt ir daugiau kam yra išsiminę šitas. Labai nenorėjau važiuoti aš kiek. Labai nenorėjau, nes aš žinojau, kokiu aš komentarų susilauksiu ir kai mane droš komandos draugai ir bandžiau visai romanovai kalbėti vieną su mano dviračiu naujų važiuoti, bet nepavyko matyt, mum abiem labai reikėjo dėmesio. Bet tas dviratis, jis galėtų sporto kokiam muziejui atsidurti dėl to epizodo, dar tu jį turi kažkur? Aš jį neturiu, bet jisai žinau, kad sėkmingai yra pas... Eksploatuojamas vienam Lietuvos kaime. Ja, čia iš tikrųjų geras epizodas, arena užsivedus, bet kažkaip tokį kartėlį jaučiau, nes labai prastas rungtynės žaidžiau, tai toksai čia buvo vienintelis šviesulys, kur praskaidino nuotraiką. Grįžtant prie Roberto Javtoko, reikėtų pasakyti, jog jis šiandien jau atkovojo 8 kamulius. Lietuvos komandos gretose tai yra geriausias rezultatas, Mantas Kalnietis metimas iš po krepšio. Jo, čia iš tikrųjų Rubio buvo pirmas, ant kurio išbandžiau šitą bairį, o paskui aš kažkaip karjeros metu mėgdavau jį pakartoti. Bet čia įdomiausia tai, kad aš irgi esu matęs šitą per YouTube ir Robertas Petrauskas net nesureagavo, kas čia buvo. Jeigu taip įsiklausius jo žodžius, jis matė, kad aš įmenčiau, bet nematė pačio epizodo. Žinai, bet nieks tokios statistikos neveda. Kiek tu esi tokių padaręs bairį? Nu, aš manau, kad dviženklis skaičius turėtų būti. Dviženklis? Jo, manau, kad per visą karjerą būtų dviženklis. Nestipriai virš 10, bet turbūt taip. Margeris Normantas paskutinis buvo, ne? Ar kažkas dar buvo? Čia praeitam sezone, aš kiek pamenu. Jo, prieš rytą buvau padaręs, o dabar nepasakysiu, bet milutinumas prieš serbų žaidžiant, žinau, kad yra papuolės, spastas, bet yra ir tų ratų žmonių. 5 seconds on the shot clock. It's now or never. It's denied. Brilliant defensive work from Kalnietis, who flings it down the other end of the court. The Duane are going to win. They're going to qualify. Išgelbėjai visą Lietuvos krepšinio reputaciją. Nu, sakykim, išgelbėjo, tai žinai, prieš Danus laimėti, nežinau, čia paskutinės sekundį išgelbėjo, bet aišku, smagu, kad Lietuva nepraleido Europos čempionato ir pavyko kažkam jame jau sudalyvauti be manęs. Bet ar tu jautei, kad tu spėsi, ar nebuvo tokios baimės, kad blema, nu, jis šiek tiek greitesnis varžovas ir gali būti visko čia? Ne, šiek tiek, nes liep čia, jis greitesnis buvo, bet aš kažkaip jau tiesiog neturėjau ką daryti arba. Ir nu, tikrai, kad taip ambairė sako, kad jie gal nekirpti nagai iki galo padėjo.